Būkite pasveikinti visi šį šeštadienio vakarą nusprendę praleisti su lietuviškuoju krepšiniu. Su jumis sveikinasi BCF LKL. Pristabdo įvykius aikštėje, atmeta kamuolį atgal ir žygis skučias. Išveda į priekį Pasvalio pieno žvaigždės. Atrodo, lyg nespėjo susigaudyti, kurioje vietoj po lanku atsidūrė Karolis Guščikas, o čia Markelo šio sezono Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkas. Ir rezultatyviausias, Kariniausko, 3 taškai. Tai nesiklosto tau palankiai eiga, tiesiog toliau juos laužti štai tokiais epizodais. Atšaukusiu kamuoliu visoje lygoje, Kariniauskas meistriškai apeina Jerubauską, persika ir spaudžia varžovą. Atimi pats iš savęs erdvės. Vienas prieš vieną ir iki galo. Net ne vienas prieš vieną čia. Buva! Ivanas buva! Tarp pusę antrojo kėlinio. Leisneris 2 plus 1. Eilinį kartą. Šeši prarasti kamuoliai. Geras perdavimas ir Karolis Guščikas. Smitas. Su atakai skirto laiko. Sirena pataiko. Spidi Smitas. Vėl derinys, kai Butkevičius prabėga pro galinę liniją ir 21-49. Lengvai Radzevičiaus. Jis tapo pirmu pieno žvaigždžių treneriu, kuris du kartus sezone sugebėjo įveikti Vilniaus rytą. Skopinsevas. Ir senokai labai seniai. O čia Markelo Johnsono. Radzevičiaus jo reikalo. Būtent tokiu būdu Šimonis atsidūrė aikštėje. Glūdintis tik dabar. Vėl nuo pirmo. Pakankama rotacija, bet vėl iš karto vienas iš trijų buvusių. Vaidas Kariniauskas įrašo 99. Siekti kitų tikslų, tai yra dar labiau galbūt grįžtyti varžovų. 99-66, tai tokie skaičiai švieslentėje.